Švietimas visai įdomu. Kičiukas. Čia vadinsis fraktalai. Lekalai, fraktalai. Tai bananai. Čia turim tokį bananą. Jis išsitraukė. Maišiuks iš jo gaunasi. Ir kažkur paskui įtvirtinasi. Turi negali prisipildyti. Dar žiūrėkit, pavasario vitaminai. Ne, tai truputį neatitinka, bet visai kažkur kažnaučiu. Ne visai pavasaris, jau rudeniniai. Gali būti ir toks. Vyksta. Kažkas vyksta. Kičio darimas čia vyksta. Matosi kas nors? Gerai. Fraktalai. Ai, tai atsiprašau. Fraktalai. Lekalai. Da, bananas turi atsivesti. Žiūrėkit, koks bananas. Ta banana kažkur pristabačyt reikės. Gal čia. Gal čia. Gal čia. Nu, va, kažkur. Kažkur. Vis. Darytas su purškiam ar dažais. Galim parodyti truputį. Reikėtų ant galiuką keisti. Tai dabar nepurkšinė, dabar papurkšta. O čia daryta su siuliukais. Žiūrėsim, gal dar kitokių spalvų kažkokio atsiras. Nu, kičas. Ir aplinką, jau aplinką žiūrėkit. Thank you.